Kūryčka, čia ryčka. Kūryčka, čia ryčka. O, sveiki. Kažkaip net keista stovėti prieš kamerą. Tiek laiko praėjo. Kur buvau dingęs, nežinau. Turbūt, kad dirbau. Geras pasiteisinimas. Iš tikrųjų, visą mėnesį nebuvau su jumis, nes turėjau labai užimtą grafiką. Negalėjau niekaip nufilmuoti laidelių. Aš tikiu, kad jūs labai laukite mano receptų, bet šiandien aš jums tik parodysiu, kaip lengvai susipjaustyti arbūzą, nes kaip už lango jaučiate, yra labai dušna, karšta ir tikrai norisi atsigaivinti kažkaip. O pats geriausias būdas atsigaivinimui yra valgyti arbūzą. Ir šiandien mes nusipirkome arbūzą. Galiu truputį paaiškinti, kaip geriausia yra atsirinkti arbūzą. Tai yra, matote, va čia yra geltonos dėmės. Kuo jų yra daugiau ir kuo jos platesnės, tai reiškia geresnis arbūzas. Jis bus sultingesnis. Ir kuo jis sunkesnis, reiškia jame daugiau vandens ir vadinasi bus sultingas arbūzas. Su tokiais paaiškinimais ar plekšnojimais aš nelabai žinau, kaip atpažinti. Tiesiog žinau keletą tų tipsų, kuriuos dabar ką tik ir paaiškinau. Tai mes parodysim, kaip paprastai ir greitai galima jį supjaustyti. Tad leikime prie stalo. Pirmiausia, arbūzą perpjaunam per pusę. Tada vieną dalį apverčiam, kad atrodytų šitaip. Pjaustame, kaip aš jums dabar rodau. Prilaikom, jeigu slysta lauk. Volia, mūsų arbūzas supjaustytas, tiesiog belieka išsiimti mums gabaliuką ir valgyti. Gal kai kurie iš jūsų nežinojo apie šitą būdą, o gal žinojot. Tikiuosi jums patiko šitas video trumpas. Manau, greit grįšiu į jūsų ekranus. O iki tol, kol už lango geras oras, aš varau skydaivinti. Tai yra į savo darbą. Ir ten mes šokinėjom su parašiutais. Ne, aš tai nešokinėjau, nes bijau. Susitiksime, kaip sakau, greitai. Laukite manęs. Ir čia buvo RR studija, tai yra Ryčka. Iki greito. Batman.